Sveiki, mėlyjeji. Dabar aš esu tokiame miestelėje Virbalyje. Virbalis randasi netoli Vilkaviškio, pakeliui į Kybartus, į Karaliaučių. Tai Virbalis labai senas miestelis. Bus tokių daug nemažai senų raudonų plytų, gražių pastatų. Štai va čia matot rodiklį į Pajavonį, 11 km. Toks gražus klembas pradžioj miestelio. Tai šunelių gyvūnų vedžiojimo vieta, toksai parkelis. Pats Virbalis miestelis jau minimas nuo 1559 metų. 18 amžiumi buvo žinomas kaip Naujoji Valia, tokiu pavadinimu Nova Volia lenkiškai. Nors kartu buvo minimas ir kaip Virbalių pavadinimu. O lenkai vadino Veržbolova. Kaip Virbalis, tai Veržbolova. Štai labai gražus senoviškas pastatas. Šitas taip pat buvęs raudonų plytų senoviškas, bet jisai jau aptinkuotas. Apie 1860 metus pro Virbalį nutiesta Sankt Peterburgo Varšuvos geležinkelio atšaka į Prūsiją. Štai čia tokie dar ir ūkiniai išlikė. Senoviški pastatėliai. Kaip minėjau, ta pastatyta stotis. Tai buvo Virbalių aukščiausios klasės geležinkelio stotis. Nors dabar toj vietoj yra Kybartai, kur ta stotis buvo. Tai pasienyje su Vokietija, vadinama Prūsija. Stotyje stovėjo garvežys carų vežioti po Rusiją. Po tuo metinę Rusijos imperiją. Iš viso Virbalyje yra apie 900 tik tai gyventojų. Daugiausiai jų buvo nuo 1890 iki 1923 metų, netgi apie 4000. Nes pamenu, pro Virbalį važiuodavom apsiprekinti į Kybartus ir susodavom pačiame Virbalyje. Kažkokios buvo krautuvėlės. Ir važiuodavom į Kaliningrado vadinamą sritį. Į Karaliaučio sritį. Štai
keliaujam toliau. Po virbalį. Čia kažkokie maldos namai ir tai čia kunigėlė gyvena. Štai čia, kur šitas kliombas, tai matot, buvo žydų sinagoga. Šitoj vietoj kažkada, ten prieky labai gražus raudonų plytų namas. O ką, keliausim toliau. Štai kitas gražus labai raudonų plytų pastatas, dvi aukštis. Žmonės jame gyvena, kaip ir visuose namėliuose. Čia priekį remontuojama, tai kirsiu tokią pievelę. Čia bažnytėlė, užeisim į teritoriją. Čia tikriausiai sovietmečių buvo kažkokios irgi parduotuvėlės. Dabar aibei priklausanti pramoninių prekių krautuvėlė. O ten pati aibė įsikūrus, kurioje nusipirkau šitą skanų gėrimą atsigerti. Žiūrėsim, vėl pamačiau raudonų plytų namelį. Žiūrėsiu į kitą pusę. Čia kažkokį matomai sovietmečio irgi buvo krautuvėlį. Už tai gražus toksai raudonų vėlgi plytų namas. Toliau taipogi va kas antras maždaug namas išlikęs toks senoviškas raudonų plytų. Toliau čia labai nevaikščiausiu. Nu bus matyt pagal laiko trukmę. Štai va labai gražus toksai. Man tai ypatingai gražu raudonų plytų namas. Tai kągi, apsisuksiu turbūt ir eisiu. Čia tai dar matau kažkoks gal čia kokia įstaiga buvus. Ne, privatus namas. Kągi, grįšim atgal iki bažnytėlės. Atsisuksiu į šitą gražulį pastatą. Tai statytas 1911 metais. Ant to pačio pastato yra užrašas. Tai matot, labai labai seni laikai.